Labas, draugai ir bičiuliai, čia Jonas ir Rolandas, radistai kartu su jumis. Turim labai jums kietą pasiūlymą. Labai. Norim jums suorganizuoti pačias geriausias klasės išleistuves. Taip. Paprasta. Reikia tiesiog užsukti dabar jau į Facebooką, susirasti aplikaciją Aš Europoje 2025. Ir atsakyti į klausimą, ką veiksi Europoje 2025 metais. Viskas labai paprasta. Prie to pridėkime mažą kūrybinę užduotėlę, kur reikia save nufotografuoti, nufilmuoti arba kažkaip kūrybiškai atskleisti. Tada bus išrinkta vienintelė klasė, kuriai mes suorganizuosim tobulas, nerealias išleistuves. Kurios bus įsimintiniausios visam jūsų ir jūsų pronokių gyvenime. Kalbės ne tik Lietuva, bet visa Europa. Sukit jau dabar į Facebooką, susirasti aplikationą ir viskas pavyks. Sėkmės.